Jau šį šeštadienį, Birželio 1-ąją, tėvo dienos išvakarėse, čia Alytaus jaunimo parke vyks didelis renginys Tėtis irgi sūnus. Ir apie jį mes pakalbėsime su Alytaus mero patarėja Vija Kudzienė, laba diena. Taip pat Kristina Daugelevičienė, Alytaus kultūros centro direktorė. Galbūt pradėkime nuo mero patarėjos, gerbiamą Viją, tiesiog ir papasakokite, kuo ypatingas bus šis renginys. Pirmiausiai noriu visiems žiūrovams pasakyti, kad renginį globoja Alytaus miesto savivaldybės meras. Jis yra globės renginio ir jis yra tėtis. Ir taip pat yra sūnus. Šis renginys yra svarbus tuo, kad norisi atkreipti dėmesį į tėčio svarbą, į tai, koks jis yra ypatingas vaikų gyvenime. Kad tą dieną irgi reikia švęsti ir džiaugtis nemažiau negu kaip per mamyčių šventę, ar ne? Tai va šiandien šiemet bandom padaryti tą didelį, tokį grandiozinį renginį, kad galėtų ateiti visos šeimos, tėčiai su savo tėčiais ir sūnumis, kad galėtų visi kartu veikti kažkokias veiklas, dalintis prisiminimais ir tikrai tam pritaikytos bus ypatingos labai įdomios veiklos, su kuriomis supažindins jūs jau Kristina. Gerai, ponė Kristina, tiesiog ir papasakokite, na, kol kas matom tuščias parkas, bet jis turbūt bus pilnas. Ir ką kiekvienas tėtis su sūnumi ir aišku ir mamos ateis ir palaikymo komanda, ką čia galės nuveikti? Tai tikrai taip, parkas tuščias sąlyginai, nes jau mes esame čia ir bandome jau šią mažą improvizaciją, pikniko improvizaciją, jau kviesti visus būtent šį šeštadienį, tai yra Birželio 1 dieną, 12 valandą, burtis visus čia, būtent prie mūsų to mėlynojo voro skulptūros. Tikslaus pavadinimo skulptūros nepaminėsiu, nežinau, kad tikrai netaip vadinasi, bet na, visi alytiškiai miestiečiai mes taip referuojame ją. Tai lauksime jūsų visus. Tiek didelių, tiek mažų, kaip ir buvo minėta, ne tik tėvelių, bet ir mamyčių, sūnų, dukrų, senelių ir visų kitų. O tikrai taip, veiklų bus daugybė, tai turėsime skirtingas zonas. Šioje pagrindinėje vietoje bus mūsų didžioji pagrindinė scena, kurioje nuo 12 valandos iki pat 15 valandos vyks įvairios veiklos, pasirodymai. Tai turėsime ir Alytaus jaunimo centro vokalinės studijas Belkanto ir Free Soul. Tai dovanos jie mums savo pasirodymus. Taip pat turėsime daugybę svečių, turėsime Flintą, kuris padovanos muzikinę žaidybinę programą, turėsime labai tikiu intriguojančią ir įdomią diskusiją su žinomais Alytaus tėčiais. Tikrai žinau, kad ir gerbiamas meras Nerijus Cesiulis sutiko prisijungti, tai labai džiaugiamės, turėsime skirtingų profesijų ir potyrių žmonės, kurie galės pasidalinti savo išgyvenimais, būnant tais mūsų jau minėtais tėčiais, kadangi tai tikrai yra ir džiaugsmas, ir atsakomybė. Visą renginį vainikuos grupės 8 kambarys koncertas, na, o paraleliai visų tuo laikotarpiu nuo 12 iki 15 valandos veiks įvairios erdvės, veiklų zonos, turėsime ir pikniko zoną su hamakais, sėdmaišiais, saldėsiais, kepiniais ir viskuo kituo, na, o veiklų zonoje tai turėsime tikrai begalę veiklų, kurios tiks nuo mažiausio iki didžiausio patenkins įvairius pomėgius ir skonius, tai bus ir kariškos veiklos estafetės. Galima bus pajodinėti žirgais ir poniais, turėsime linksmasės kėdes ir tirą. Sulauksime svečių iš švietimo muziejaus, kurie atgabens muziejų ant ratų. Turėsime energetikos muziejaus atstovus, kurie rodys įvairiausius eksperimentus. Na ir žinokit, tikrai dar daugybė visokiausių veiklų, turėsime galimybę susipažinti su džiunglių žmogumi Gerardu Paškevičiumi, kuris atsigabens savo egzotinius gyvūnus. Tai žinokit, tikrai pati geriausia vieta, kurioje jūs galite apsilankyti šį šeštadienį, tai yra Alytaus jaunimo parkas. Ir čia kitų opcijų net nėra. Taip, na ir čia matome toks piknikas jau paruoštas. Tai tiesiog ką, žmonėms pasiimti, kažką užkasti? Taip, mes labai kviečiame visus prisijungti, turėsime ir grilio zoną, kurioje kviesime pačius pasigaminti savo atsigabentus, atsineštus skanumynus, bet tikrai turėsime ir daugybę pasiūlos, kurią suteiks prekybininkai, kurie šventėje taip pat dalyvaus, ir turėsime atskirą įkurtą pikniko zoną, kurioje kviečiame visus atsinešti ir savo dekučius, pasitiesti juos, atsinešti kamuolį, galbūt na, tiesiog įsijaukinti tą erdvę taip, kaip jums patinka. Taip, tikrai turėsime ir mes paruošę ir dekučių, ir stalų, ir kėdučių, bet labai labai kviečiame
įsijausti į tą jausmą, kad mes norime sukurti kažką kitokio, norime užauginti galbūt tą tokį naują renginį, naują tradiciją, sukurti pikniko tradiciją šiame nuostabioje parke. Tai tikrai kviečiame atsinešti ir savo įrankius, įnagius, bet tikrai ir parūpinsime juos. Taip, ir gerbiama Vija, na kaipgi be mūsų didžiųjų miesto kritikų, sako, kaipgi čia dabar birželio pirmąją? Birželio pirmoji iš tikrųjų sutapimas, visiškas sutapimas, mes visi puikiai žinome, kad tėčio diena yra pirmas birželio sekmadienis, bet mes taip pat žinome, kad pirmą birželio sekmadienį turbūt dauguma mūsų išvažiuos kažkur, tai galbūt susitikti su savo tėčiais, pasveikinti juos, na ir šventė turbūt miesto parke, na, netaip jau rūpės jiems, todėl tiesiog sutapimas iš vakarės, birželio pirmoji šeštadienis yra tinkama diena, bet mes nesakom, kad tai yra vaikų gynimo diena, tai yra tėčio šventės iš vakarės. Ir kviečiam, kad tėčiai ateitų su savo tėčiai, su savo vaikais ir su savo šeimom. Nes iš tikrųjų, kaip gražu yra, kai mes tiesiog kartomis bendraujam ir kartu leidžiam laiką. Na ir apie renginį tėtis irgi sūnus, mes kalbame su psichologe Vaiva. Tai iš psichologo pozicijų žvelgiant, na, kokiagi ta svarba yra tėčio? Tėčio svarba vaiko gyvenime iš tikrųjų yra neįkainojama. Kai tėtis nuo širdžiai ir sąmoningai dalyvauja vaiko gyvenime, jis jam suteikia saugumą, pastiprinimą, palaikymą, moko suklydusi bandyti iš naujo, moko nebijoti išreikšti savo jausmų ir juos priimti ir išmokti valdyti. Ir dar svarbu paminėti, ko gero, kad vaikas auga šeimoje ir visa tėvų santykių modelis į vidų, į savo vidų, tai ta prasme jo gyvenime, jo šeimos modelis praktiškai atsikartoja kaip jo tėvų. Tai tėvas savo elgesiu parodo, koks turėtų būti vyras šeimoje ir tėtis, nes vaikai yra tėvų atspindžiai. Tai laikas kartu, bet kuriuo atveju ir žaidimai, ir pramogos tik tai sustiprina ryšį ir abiems suteikia daug džiaugsmo. Na tai kokį jūs pagrindinį motyvą pasakytumėt, kad tėčiai su sūnumis ir be abejo prisijungiant ir mamoms, na, ateitų šį šeštadienį jaunimo parką? Kas turi galimybę būtinai dalyvauti visai šeimai kartu, nes tai neįkainojamas laikas ir bendri prisiminimai ir laimingi tie vaikai, kurie turėtų tokius tėčius. Tai kągi, ačiū Jums ir visų lauksime šeštadienį čia Alytaus jaunimo parke.